Jau daugiau nei mėnesį Ingeborga Dapkūnaitė vaikšto Briuselio gatvėmis. Iš Maskvos jį persikėlė čia su 5 metų sūnumi. Sako, likti Rusijoje dabartinėmis aplinkybėmis neįmanoma. Rusiją aš palikau jau seniai. Išvažiavau. Dėl įvairių priežasčių, bet turbūt svarbiausia yra tai, kad vyksta, kaip jie įvadina, speciali karinė operacija. Ir va aš čia, nes mano šeima čia. Mano sesuo ir mano mama gyvena Bruselyje. Jie taip vadina speciali taip. Karinė operacija. Bet kaip jūs vadinate? Ką jūs galvojate apie Rusijos pradėtą karą? Ar tai yra karas? Na, kokia jūsų yra nuomonė? Aš smerkiu rusų vyriausybės įėjimą, įsiveržimą į Ukrainos teritoriją. Ir tai buvo pagrindinė priežastis, kodėl palikote? Taip. Iš pradžių viešai nepareiškusi savo pozicijos dėl karo, praėjus porai savaičių nuo invazijos pradžios, pasidalijo Instagrame įrašų laiškų, kurį skyrė sūnui, pažymėjusiu grotažymę, karui ne. Norėčiau tau paaiškinti, bet negaliu paaiškinti karo prieš Ukrainą, mirčių, bombų, naikinimo kančių. Nugalėtojų nebus, kareivių nebūna, rašė ji. Aktorė sako, savo poziciją pirmomis karo dienomis išreiškė per hospiso labdaros fondą Tikėjimas. Labai daug žmonių. Apie 500 turbūt dabar jau yra parašų, pasirašė protesto laišką, kad mes prieš karą sustabdykite karinius veiksmus Ukrainoje. Tas buvo labai greitai, ar ne 25 dieną. Ir mano parašas ten yra, todėl man atrodo, kad mano pozicija gana aiški. Nors Rusija dar 2014-aisiais jėga užėmė Krymą, Donbasą, daugiausia Rusijoje kūrianti aktorė sako iki paskutinės akimirkos netikėjusi, kad šalis įsiverš į Ukrainą ir puls Kyjivą. Tai, kad neišvyko po Krymo aneksijos, laiko savo klaidą. Taip, aš apsirikau. Aš padariau klaidą. Ir aš jokio pateisinimo savo neturiu. Po invazijos daugybėj Rusijos kūrėjų durys į pasaulio sceną susivėrė, kai kurios šalis paskelbė, kad jie nepageidaujami pasirodymai nutraukti. Vis dėlto vadinamoji atšaukimo kultūra Ingeborgai Dapkūnaitei svetima, nors sako puikiai suprantanti ukrainiečius, kurie nenori ant vienos scenos lipti net su karui besipriešinančiais rusų menininkais. Man jinai nepatinka. Aš atsakyčiau šitą klausimą plačiau. Tai yra cenzūros klausimas. Ką galima rodyti scenui ir ko negalima, kas gali būti uždrausta, o kas negali. Publika turi pati nuspręsti. Mes negalim elgtis, lyg tai mes esam publikos auklė. Jei ne 5 metai, tai aš savo vaikų galiu pasakyti, ne, tu šito filmo nežiūrėk, jis turės tą blogą įtaką. Bet ar reikia, pavyzdžiui, suteikti sceną, tarkim, labai proputiniškiam, prokremliškiam, nežinau, aktoriam, dainininkam? Labai geras klausimas. Bet, pavyzdžiui, buvo orkestras, kuris nesutiko groti su tam tikru muzikantu. Atsisakė. Jų teisė. Dabar mes gyvenam pasaulyje, kur yra balta ir juoda. Labai sunku surasti pilką spalvą. Kažkas man pasakė, tai dabar lyg tai stovi ant 2 ledo gabalų. Viena koja čia, kita čia. Ir jeigu tu nori ant abiejų pastovėti, tau neišeis. Tu įkrisi vandenį. O liptumėte į sceną, na, nežinau, su aktoriu, kuris labai atvirai palaiko Putiną ir šitą specialią karinę operaciją, kaip Rusija vadina tą? Kiekvienas turi laisvę turėti savo nuomonę. Ir aš turėčiau ją gerbti. Aš turiu kitą nuomonę, aš tą karą smerkiu. Bet menininkas yra menininkas.
konkrečiaus atveju, aš nežinau, bet vis tik tai jie turi laisvę turėti savo nuomonę. Nors po vasario 24-osios Rusija paliko daugybę kūrėjų, išeiti į gatves rusams sunku iš baimės, todėl sako mažai tikėtina, kad visuomenė sukils, nors tam ir prieštarauja. Mano draugai daugumoj nepalaiko ir jiems labai sunku. Tai todėl, kad jie jaučia gėdą ir kaltę dėl to, kas vyksta, todėl, kad jie gyvena toj šaly. O į gatvę eiti ne kiekvienas turi drąsos. Nors dalis projektų išvykus nutrūko, šiuo metu aktorė ruošiasi gegužės gale vyksiančiam spektakliu Vienatvė Medvilnės lauke Rygos dailės teatre, kuriame vaidins draugė su aktoriumi Džonu Malkovičiumi. Sako, į Rusiją grįžti norėtų, bet dabar to neįsivaizduoja. Tai kur jūsų dabar namai? Kaip jūs jaučiatės apskritai, kaip jūs savo gyvenimo dabar, nežinau, projektuojate? Aš neužbraukčiau Rusijos absoliučiai, nes Rusija tai nėra vyriausybė. Rusija labai didelė. Rusija, tikėkime, keisis. Ir aš, kaip pasakyti, labai norėčiau dirbti Rusijoje. Ir aš nesusijuoju rusų žmonių ir savo kolegų su to, kas vyksta. Vėlgi, apie mane, aš negaliu pasakyti. Aš visada būdavau ten, kur yra mano darbas. Nežinau. Kaip jūs pasakyti, dirbau Norvegijoje, dirbau Rusijoje, Lietuvoje filmavom filmą. Mano darbas visada metam ne kažkur. Tai aišku, gerai, kada yra viena bazė. Būtų gerai. O gal norėtumėt į Lietuvą grįžti? Aš pagalvosiu apie tai. Gera mintis. Nes ar man kol kas ankstoka galvoti. Ar grįšite, pavyzdžiui, gyventi į šią šalį, jeigu Rusija nepripažins savo kaltės dėl Ukrainos tragedijos, dėl Ukrainos karo. Ar jūs grįšit tada, ar tai bus ta va, raudona riba, kada jūs sakysit, ne, tada aš negaliu taip? Nežinau. Bet dabar sudėtinga šitą klausimą atsakyti. Kiek galbūt viskas keisis, aš negaliu būti pranašu. Bet kaip šiandien kol kas, man tas netrodo realu.